Kas dešimtas vyras sulaukus 40 metų, kas antras 60-metis ir 90% 70-mečių vyrų turi gerybinę prostatos hiperplaziją arba prostatos išvešėjimą. Tai yra viena dažniausių urologinių ligų. Kodėl vieni vyrai suserga, o kiti neturi šios ligos? Genetika labai svarbu. Jeigu tėvelis turėjo prostatos išvešėjimą 50 metų, senelis panašiai, tai reikia tikėtis, kad ir sūnelis turės kažką panašaus. Prostata padidėja su amžiumi. Reiškia, maždaug nuo 45-50 metų jau reikia tikėtis, kad pas vyrą gali būti padidėjusi prostata. Tai maždaug pradeda didėti prostata nuo tokio amžiaus. Kodėl jį padidėja? Pagrindinė priežastis tai yra amžius. Bet kodėl su amžium didėja? Reiškia, ne visiems vienodai didėja. Sakykime, yra tokia statistika, kad 60% 50-mečių jau turi padidėjusią prostatą. O 80-mečių jau 95% turi padidėjusią prostatą. Bet yra atvejų, kai ir 50-mečiams jau dėl hiperplazijos susilaiko šlapimas. Čia pagrindinė priežastis tai yra andropauzė. Kas tai yra andropauzė? Tai yra vyriškas klimaksas. Dažnai vyrai jaučiasi puikiai ir nepastebi jokių ligos simptomų. Laiku neskiriant gydymo, liga progresuoja, ją lydi komplikacijos. Niekad neturėjau problemų su prostata. Ir visai, kai mane tikrindavo, tai aš su pasididžiavimu sakau, viskas tvarkoj, pas jūs viskas yra tvarkoj. Ir čia prieš porą metų aš taip profilaktiškai tikriausiai. Sako, žinot ką, jums vertėtų atkreipti dėmesį. Sako, į ką, į prostatą? Suprantat, buvau labai nustebintas. Pasirodo, kad turiu šiokių tokių problemų ir dabar labai noriu, kad įsitirti. Bėgant metams prostata ima didėti, nes joje suvešo jungiamasis audinys, todėl vyresnio amžiaus vyrams gali pasireikšti gerybinio prostatos hiperplazija, kuris skirstoma pagal simptomus. Ligos stadija yra skirstoma į apatinių šlapimo takų simptomų lengvus simptomus ir vidutinius simptomus ir sunkius simptomus. Tai iš tikrųjų tuos simptomus pakankamai gerai leidžia apspręsti, kaip pacientai užpildo tarptautinę prostatos simptomų skalę. Jinai yra tikrai labai lengvai prieinama internete. Pacientas turi tiesiog atsakyti klausimus apie šlapinimosi kokybę per paskutinės 4 savaites ir tai leidžia, susumavus visus balus, leidžia kažkiek tai objektivizuoti paciento nusiskundimus dėl šlapinimosi. Kas liečia gerybinį prostatos išvešėjimą, tai jeigu yra išvešėjusi prostata, tai pirmoji vieto, jeigu nėra jokios simptomatikos, galima tiesiog pacientą stebėti, jeigu yra lengva simptomatika ir jinai gerai koreguojama medikamentais, medikamentinis gydymas, jeigu medikamentinis gydymas neduoda efekto, tada operacinis gydymas. Jeigu mes turime prostatą, kuri yra padidėjusi, bet yra nesiekia 40 kubinių centimetrų, bet pacientas jau turi šlapinimosi sutrikimų, tai yra silpna šlapinimosi srovė, nepilno pasišlapinimo jausmas ir panašiai, tai tokiu atveju, reiškia, užtenka pacientui skirti grinai simptominį vaistą, tai yra alfa blokatoriai, kurie veikia į šlapimo pūslės kaklelio lygiuosius raumenis, ko pasekoje šlapimo pūslės kaklelis būna labiau prasiplėtęs ir tada palengvina šlapimo pūslės ištuštinimą šlapinimosi metu. Jeigu mes turime jau prostatą didesnį negu 40 gramų, 60, 70 gramų, tokiu atveju papildomai dar skiriamas dar vienas vaistas, kuris jau veikia į prostatą ją mažindamas. Tai yra vadinami alfa reduktazės inhibitoriai. Ir dažniausiai jau tokiu atveju mes turime tokį kombinuotą gydymą, tai yra pacientui skiriami ir alfa reduktazės inhibitoriai ir, reiškia, alfa blokatoriai, kurie palengvina pasišlapinimą. Ūkininkas Jonas ligos pirmuosius simptomus pajuto prieš 15 metų. Taip jau problemos atsirado. Ir atsirado nuo to, kada aš
sunkiai padirbėjęs naktį, nekurentoj patalpoj, pamiegojau ir išbudau ir jau man nuo to prasidėjo. Darbam iš tikrųjų visiškai netrukdo, man būna blogiau, kada aš sėdžiu arba guliu ilgai, tada jau. O šiaip čia normalų gyvenimą, viskas normaliai. Darau visus darbus normaliai. Sakau, blogiausias, jeigu jau reikia kur toli važiuoti arba lėktuvus skristi, tai jau būna blogai tada. Negerai. Vertinama paciento būklė ir taikomas gydymas kiekvienam pacientui individualiai. Operacijos atliekamos tik tuo atveju, kai yra pakankamai indikacijų operaciniam gydymui. Labai svarbu padaryti prostatos echoskopiją, pasižiūrėti, koks yra prostatos dydis, pamatuoti, koks yra liekamas šlapimas pasišlapinus, kokia yra inkstų būklė, ar nėra inkstų kolektorinės sistemos prasiplėtimas. Nes kartais būna taip, kad pacientas kaip ir viskas jam gerai, jisai gerai jaučiasi, jo šlapinimas į kokybę jį pilnai tenkina, tačiau mes matome, kad liekamojo šlapimo daugiau negu 100 ml pasišlapinus, šlapimo pūslėje yra akmuo, arba gali būti net ir inkstų kolektorinės sistemos išsiplėtimas, todėl kad šlapimas jau nebegali laisvai nutekėti šlapimo pūslę, todėl kad jinai jau yra pilna, nuolatos pilna. Tai va, tai šitie jau tyrimai jie yra labiau objektyvūs. Visiems vyrams nuo 50 metų aš siūlyčiau vieną kartą per metus, net ir nesant jokiai simptomatikai, atvykti pas urologą planinį paprastai konsultacijai. Tas iš tikrųjų tokiu atveju mes galime pasižiūrėti, koks prostatos dydis. Pacientas gali atsivežti jau atliktą prostatos specifinio antigeno tyrimą. Vertiname, koks jis yra. Pacientas atvyksta jau pas gydytojų urologų konsultaciją, jau turėdamas užpildytą tarptautinio prostatos simptomų skalę ir tai leidžia maksimaliai pakankamai gerai objektyviai įvertinti, ta prasme, esamą paciento sveikatą ir spręsti dėl tolimesnių veiksmų. Yra labai svarbu, kad prostatos dydis neįtakoja. Prostatos dydis nėra indikacija medikamentiniam arba operaciniam gydymui. Vyrams, kuriems gydytojai siūlo daryti operaciją, privalu žinoti, kad po operacijos dažnas vyras patiria retrogradinę ejakuliaciją. Tai būsena, kai vyras pasiekia orgazmą, tačiau iš varpos į išorę išsiskiria mažai arba neišsiskiria spermos. Neišstumta per varpą sėkla grįžta atgal ir subėga į šlapimo pūslę. Šlapinantis po sueities sėkla pasišalina kartu su šlapimu. Vaisingumas yra pakenkiamas, kaip ir bet kokios prostatos operacijos metu. Dėl hiperplazijos, kokio tipo operaciją bepaimtume, atvirą, laparoskopinę ar endoskopinę, vyro vaisingumas yra pakenkiamas dėl labai paprastos priežasties, nes yra pašalinamas su adenoma vidinis šlapimo pūslės raukas, kuris užsidaro sėklos išmetimo metu. Tai po bet kokios chirurginės intervencijos dėl gyvybinės prostatos hiperplazijos sėkla grįžta lytinio akto metu į šlapimo pūslę ir yra išsišlapinama po to. Periodiškai atliekant prostatos specifinio antigeno tyrimą, galime greičiau diagnozuoti ligas ir stebėti vykstančius pokyčius. Prostatos specifinis antigenas arba trumpinys PSA tai nėra vėžio specifinis žymuo, tai yra organo specifinis žymuo. Ir PSA tyrimo rezultatų padidėjimą mes galime turėti, jeigu yra gerybinė prostatos hiperplazija, jeigu yra prostatos vėžys, jeigu yra infekcija, jeigu yra kažkokios tai kilmės traumatizacija mažo dubens, lygiai taip pat jeigu mes padarysime diagnostinę procedūrą arba per šlaplę, arba įkišim kateterį per šlaplę nudrenuoti šlapimo pūslę ir tuoj pat kelių dienų bėgėje mes padarysime PSA tyrimą, mes turėsime labai ženkliai padidintą rezultatą. Dėl to nusigasti niekada nereikia pamačius padidintą PSA rezultatą. Reikia vertinti anamnezę, reikia vertinti prostatos dydį. Kalbant apie augalinės kilmės preparatų vartojimą, vyrams sergantiems prostatos hiperplazija nuomonių yra įvairių. Deja, nėra tvirtų įrodymų, kurias teiktų, kad yra kažkokios tai priemonės, kurios leistų išvengti vyrui susirgti gerybinį prostatos išvešėjimą. Kalbant apie maisto papildus, mano taktika yra labai paprasta. Jeigu pacientas pas mane ateina, jau vartodamas kažkokius tai maisto papildus, aš jo klausiu, nu ir kaip? Ir jis sako, taip, daktare, man padeda, man gerai. Sakau, okei, pratęskite. Bet niekada nepaskirsiu pacientui maisto papildų, kad jis ateityje
išvengtų gyvybinio prostatos išvešėjimo, todėl kad tokių duomenų tvirtai įrodančių, kad tos priemonės padeda, dėja nėra. Maisto papildus aš dažnai skiriu. Jeigu yra, sakykime, na, giminiai, galima atsekti, kad senelis turėjo problemų su prostata. Nu, ne prostatos vėžys, bet išvešėjimas, sakykime, hiperplazija. Tėvelis turi problemų. Tai aš sakau ir sūneliui, kad pas jūs irgi gali būti sulaukus tam tikro amžiaus. Tai vat, papildai šiuo atveju tikrai augalinės kilmės produktai įvairūs ir maisto papildai. Aš tokiems asmenims skiriu. Ir tikrai yra gerai. Aš patarčiau kiekvienam vyrui, negalvokit, kad jūs prostatos neturit. Jūs visi turit prostatą. Ir suprantat, ją reikia prižiūrėti ne blogiau kaip savo širdį. Širdį tai jūs jaučiat, o prostatos nepajusit niekada. O jinai vystosi. Ir vienintelis labai paprastas dalykas. Nuvenėt už dyką. Turėkit šiek tiek laiko, už dyką pasitikrinkit ir būsit ramus.